Man tai atrodo akivaizdu, kad populiarūs dalykai yra geriausi. Serialus žiūriu tos pačius kaip ir mano draugės. Nesusitikusios turime apie ką paplepėti. Renkuosi tik garsiausių firmų drabužius, nes jeigu juos nešioja visi, vadinasi, jie yra geriausi. Beje, maistą namie gaminu tik pagal patikrintus receptus. Jei pavyko kitiems, tai vadinasi, pavyks ir man. Todėl, kai skubiai reikia pinigų, kreipiuosi ten, kur kreipiasi daugiausiai lietuvių. SMS Kredit LT. Populiariausia, todėl geriausia. Dabar kreditai per pus pigiau. Jūsų ekranuose turnyras 3 už Lietuvą. Ir spėkite, kur mes esame. O mes esame kovingame mieste, kuris garsėja savo triukšmingais tirgaliais. Sveiki, jurvarkiečiai! Vieno seniausių. Kadaise Georgienburgų vadinto miesto istorija prasidėjo daugiau nei prieš 750 metų, kai Nemunu atplaukė kryžiuočiai, čia pasistatė savo pilį. Jau tada čia gyveno karingi lietuviai, kurie šalia pasistatė savo pilį. Taip kelis šimtus metų vyko kovos tarp dviejų pilių, kol galiausiai, spėkite, kryžiuočiai vietovę paliko. Nuo tada ėmė kurtis miestas, kuriame ir šiandien stūkso istoriją menantis piliakalniai. Nemuno pakrantėje išlikusios gražuolės pilis. Čia driekiasi ilgiausias automobilių tiltas Lietuvoje, o Jurbarko pošmena miesto parkas. Štai toks tas Jurbarkas, nekarta pultas, degintas ir griautas, tačiau išlikęs kovingų miestelėnų dėka. Ir dabar susipažinkime su tais, kas atstovaus nepataiko į taktą Jurbarko miesto garbę. Tai yra komanda 43. Kiečiausia Jurbarko komanda, tai komanda 43. Povilas Valaitis, ūgis 1,96 m, svoris 100 kg, jam 25, studentas. Kovoja prieš Darių Sirtautą, Lietuvos ir Slovakijos čempioną bei Europos taurės laimėtoją. Studijuoju Lietuvos kūno kultūros akademijoje, krepšinio plaukimo treneris. Kai baigsiu, manau, kad gal būsiu treneris plaukimu. Aš norėčiau geresnį šūkį dar, nei mėlutytį. Aš manau, kad Lietuvoje reiktų mėlutytis palikuonių, kad atsirastų dar vieną mėlutytį. Šarūnas Jurgutis, ūgis 1,88 m, svoris 81 kg, jam 26, jis studentas. Kovoja prieš Marių Priekevičių, pasaulio jaunių čempionato sidabro medalio nugalėtoja, Europos jaunimo čempionato bronzos medalio nugalėtoja, pasaulio jaunimo čempioną ir LKF taurės laimėtoja. Aš gyvenime studijuoju Mykolo Romerio universitete, nevedęs, bet turiu draugę. Ir draugau jau gan ilgą laiką. Linkėjimai draugiai, Eglei, legendos. Nebijau aš jūsų ir tikrai Jurbarke atažiau nelabai įspūdingos tos legendos. Tai žiūrėsim, kas čia gausis. Henrikas Butkus, ūgis 1,89 m, svoris 93 kg, jam 25, studentas inžinierius. Kovoja prieš krepšinio mecenatą žmogus su milijonu idėjų, tritaškių meistrą Antaną Guogą. Aš kai buvau jaunas, labai norėjau būti krepšininku, sportininku profesionaliu, bet augau kaime ir nebus sudarytos galimybės ir todėl dabar ūkininku reikia būti. Aš esu dar nevedęs, nes, nežinau, gal banalu, laukiu. Aš noriu voti ir dideliu biustu, truputį latino. Ko daugiau reikia ir kad būtų prie ūkiška. Legendos jum lengva nebus. Silpnai, ne? Griepsim legendas už gerklių. Irgi skysti. Tomas Zakarauskas, ūgis 2 metrai. Svoris 93 kg, jam 24. Studentas agronomas. Aš studijuoju Aleksandro Stulginskio universitete, agronomija, magistre. Tikiuosi būti ūkininku. Aš turiu pravardę. Kosmos. Mane Kosmos vadina gal dėl to, kad aš kai buvau kai mažas, buvau aukštas ir kaip kosmosas yra toli, dėl to mane turbūt praminė Kosmos. Legendus, jeigu galėčiau keiktis, tai pasakyčiau, bet
kadangi negaliu, laikykitės. Komanda 43 meta iššūkį Lietuvos krepšinio legendoms. Jurbarko rajono meras, sutikite jį, miestelėnai. Jis padės mums išsiaiškinti, kasgi pradės šias varžybas. Atidenkime ir tai yra skaičius ir šias varžybas. Pradės komanda 43. Užsikirto, jūs papūskit. Va tai, pradedam! Ir pradedam nuo komandos 43. Primenu, kad laikas nestaudomas, 7 minutės. Ir šioms varžyboms teisėjauja, skubu tuoj pristatyti. Labai, labai geras teisėjas. O, pirmas metimas netaiklus. Karolis Baršas, Lietuvos krepšinio lygos teisėjas. Tad, geras teisėjavimas čia garantuotas. Antanas Guoga, labai jo nereikia leisti prie 3 taškų metimo linijos. O čia Marius Prekevičius gauna stogą. Čia tai bent perima kamuolį komandai 43. Teisėjas švilpia, bet jo niekas negirdi. Darius Sirtautas nuo 3 taškų. 2-0 komanda. Krepšinio legendos pirmauja. Tai yra suprantama, šieko Antanas Guoga. Kokia kibi gynyba. Ir kamuolys atitenka krepšinio legendoms. Šiokie tokie nesusipratimai aikštelėje. Visgi nusprendžiama, kad kamuolys atitenka komandai 43. Ir rezultatas yra 2-2. Į tai Antanas Guoga atsako desperatišku metimu nuo 3 taškų metimo linijos. Čia tai bent lieka 5 minutės. 40 sekundžių ir rezultatas yra 2-2. Dar vienas metimas nuo 3 taškų linijos. Kamuolys pašokinėjo, tačiau neįkrito. Antanas Guoga, perdavimas buvo tarsi ant lėkštutės. Tačiau bauda sustabdė šį reidą. Antanas Guoga prie baudų metimo linijos. Beje, Antanas Guoga, būkite dėmesingi, šis vyras ne tik yra mecenatas, bet jis jaunystė laimėjo ir Rubiko Kubiko turnyrą. Šis žmogus žino, ką reiškia kautis iš paskutiniųjų. Ir baudo į baudą, sako Antanas Guoga, o lieka laiko 5 minutės. Rezultatas 2-2. Ir 8-asis komandos numeris. Tai yra Povilas Valaitis, veržiasi prie krepšio. Jis sustabdo Marius Prekevičius, vienas baudos metimas. Ir kokia įnirtinga kova. Ai. Nuo baudų metimo linijos reikia pataikyti iš po krepšio. Meta 8-asis numeris. Povilas Valaitis išveda savo komandą į priekį. Perdavimas, idealus perdavimas, kurį atliko Antanas Guoga. Nors ūgiu nusileidžia savo oponentams Antanas Guoga, tačiau jis kaunasi kaip tikras liūtas. Ai, Darius Sirtautas, galima gauti ir nesportinę pražangą, bet atsiprašo, Darius Sirtautas savo oponento ir gali Kaišiadorių Jurbarko komanda išsiveržti į priekį. Deja, dar vienas baudos metimas nepasiekia savo tikslo. Rezultatas 3-3. Beje, įdomu buvo dėliai, 1382 metais, puldamas kryžiuočių Jurgenburgo pilį. Dar vienas tritaškis, 5-3. Išsiveržė Jurbarkas, Kestutis pirmą kartą Lietuvos kariuomenės istorijoje panaudojo bombardas. Na, tą dabar daro Jurbarko krepšininkai ir Antanas Guoga į tritaškį atsako tritaškio ir rezultatas 5-5. Bet čia vėl išsiveržė į priekį Jurbarko komanda, rezultatas 6-5. Taškus pelnė Šarūnas Jurgutis, studentas, kuris verčiasi elektroniniu verslu. Čia tai bent kova, čia tai bent emocijos. Na ir dar vienas baudos metimas. Kol kas visi skriejo pro šalį, bet tik tai ne šis. Ir rezultatą dabar paskelbs, ko jis vardu? Saulė. Koks rezultatas? Po šio tritaškio? 8-6. 8-6. Pirmauja. Dabar pirmauja Jurbarkas. Tiesa, 8-7 persvara mažinama, o laiko lieka tik tai pustrečios minutės. Nepailsta šokti Lietuvos ryto šokėjas. Taip, čia pražangos teisėjas neišvengė. Antanas Guoga, dar vienas jo tolimas metimas. Ir rezultatas 9-8. Antanas Guoga išveda savo komandą į priekį. Atkreipkite dėmesį, po krepšių žaidžiama ne tiek jau ir daug. Daugelis bando sėkmę nuo tritaškių metimo linijos. Jūs tik tai pagalvokit, kiek metimų treniruotėse atliko ir vienos, ir kitos komandos nariai. Kol kas pataikymas nuo 3 taškų linijos. Spėju, kad 60%. Laikas tiksi, laikas nestaudomas. Minutė 55, o čia
Jeigu būtų įkritęs šis kamuolys, ko gero jau galėtume dainuoti gedulo dainas. Bet dabar matome, kad Antanas Guoga nepataikė, o Jurbarko žaidėjai rezultatą išlygina. Darius Sirtautas, jis jau nebesišypso. 10-9. Į priekį išsiveržė krepšinio legendos. Čia veržėsi Jurbarko komandos narys Henrikas Butkus. Jis stoja prie baudų metimo linijos, ko gero bus. Taip. 10-10 toks rezultatas. Jau žinome, kad Jurbarko rajono meras nepataikė spėdamas rezultatą. Jis sakė, bus 11-9. Laimės jurbarkiečiai, o čia 10-10 ir... Ir... Ajajajajai, kokia proga turėjo išsiveržti į priekį Jurbarko komandos atstovai. Šį metimą, šį reidą, šis žmogus sapnuos dar 3 naktis. Bet dabar puiki senelė. Puiki senelė puikiai atitvėrė varžovą Jurbarko komandos atstovas. Bauda ir ar išsiverš Jurbarkas į priekį? Ajajajajai, čia galėjo pataikyti, čia reikėjo pataikyti. Laiko lieka 35 sekundės. Rezultatas 10-10. Na žinoma, Marius Prekevičius neskuba. Žmogus turintis beprotiškai daug titulų. Darius Sirtautas ryštasi mesti. Ar tai tik nebuvo klaida? Lieka 22 sekundės. Kamuolys Jurbarko komandos atstovų rankose. Lieka 19-17 sekundžių. 10-10. Na žinoma, neskubėt, ramiai paruošti ataką. O tada jau prasiveržimas. Prisiminkite derinius, kuriuos darėte. Ar tik neapgausit patį save? 5, 4, 3, 2, 1. Laikas ir rezultatu 10-10. Baigėsi, drįščiau pasakyti, pirmas kovos raundas. Pratesimo taisyklės turnyre 3 už Lietuvą yra labai paprastos. Kiekvienas žaidėjas mes nuo 3 taškų linijos. Šiuo atveju, kadangi tai gatvės krepšinis, mes vadiname nuo 2 taškų linijos. Kas įmes daugiau metimų, ta komanda ir laimės. Ir pirmasis bando mesti Šarūnas Jurgutis. Pirmasis šio metimas šypsenos krepšinio legendos. O čia antrasis metimas taiklų. Taip, ketvirtasis numeris, Henrikas Butkus, štai jums ir inžinierius. Iš 2 metimų vienas pasiekė tikslą, iš 3 metimų vienas. Na kągi, Marius Prekevičius. Mesti nuo 3 taškų linijos, jis tikrai žino, ką tai reiškia. Iš 1 vienas, bet kuris dabar metimas, kurio dėka kamuolys kros krepšinio tinklelį, tai yra pergalė. Darius Sirtautas atneša savo komandai pergalę ir krepšinio legendos laimi pratesimą rezultatu 3-1. O dabar mes norime ypatingai padėkoti Lietuvos geležinkeliams, kurie jau 20 metų su Lietuvos krepšiniu. Dėkojame greitųjų paskolų profesionalams smscredit.lt. Kita mūsų stotelė – Radviliškis. Ar Radviliškio miesto komanda mes iššūkį legendoms sužinosite sekmadienį, žinoma, per TV3. Man normalu, kad populiarūs dalykai yra geriausiai. Vairuoju populiariausiai automobiliai ir man yra gerai. Kiti va parsivaro paskutinių mašinų iš užsienio ir bagių neranda. Muzikos aš irgi klausau tokios kaip visi. O ką, jos nereikia ilgai ieškoti. Ir bent kartą į metus pavažiuoju į Palangą, nes ten varo visi mano draugeliai. Todėl, kai skubiai reikia pinigų, kreipiuosi ten, kur kreipiasi daugiausiai lietuvių. SMS Credit LT. Populiariausia, todėl geriausia. Dabar kreditai per pus pigiau.